Garbėzu Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą trečiadienį, gruodžio 9 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančiojo karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukim iš džiaugsmus užganimų uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Juk viešpas didis Dievas. Galingas karalius visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė, visų suma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karalius. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano. Kaimene, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. O kad išgirstume šiandien, kai jis byloja, nebūkite kita širdžiai, kaip neperipos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūšį prisiekiau, jie niekada neįžengsė mano atilis ar šalį. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Atskamba balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus, nakties tamsa jau traukiasi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivinki širdis alksančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidrink kiekančias. Štai vinėlis iš dangaus ateis ir slegiamas žmogaus, kaltybių panaikins kolą, su ašarom dėkosime. Ateik greičiau, sūnau dangaus, ir amžių amžiais viešpatauk, malonė saudra žemė leisk, nušvieskė saulės spinduliais. Te skamba amžina garbė, tau tėvės, sūnų siuntusiam, ir sūnų štai ateinančiam, ir dvasiai širdžiai guodžiančiai, amen. Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks dydis, kaip mūsų Dievas? Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks didis, kaip mūsų Dievas? Mano balsas garsiai šaukiasi Dievo, mano balsas kyla į Dievą, o kad mane jis išgirstų. Su savo negandų dieną viešpačiu meldžiuosi, rankas tiesi be polisio visą naktį, bet mano širdis paguodos neranda. Prisimenu Dievą ir vaitoju, vos pagalvojęs prarandu aš viltį. Akių man sudėti neleidi, aš pasimetęs, neprataru ne žodžio. Apie senovės dienas vėl galvoju, menų laikus ankstesniuosius. Su savimi per naktį kalbuosi, mastau ir savęs klausinėju. Ar jau amžiams atstumė mūsų visą viešpas ir niekados nebus mums maloningas? Ne jau jis liovėsi mūsų mylėjęs ir amžinai jo pažadas liks neištesėtas. Argi užmiršo Dievas atjautą savo, pykčio įniršė išseko jo gailestingumas. Tuomet tariau mano kaltybė, kad aukščiausiojo dešinė atsimainė. Mastau viešpatė apie tavo darbus, atsimenu tavo ankstesnius stebuklus. Apmastau visą, ką esi padaręs. Ir apsvarstau tavo veikimą. Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa. Kuris Dievas toks dydis, kaip mūsų Dievas?
Tu esi Dievas darantis nuostabiausius darbus, savo galybę tautoms tu apreiškiai. Galingų mostų atpirkai savo tautą, Jokūbo ir Juozapo ainius. Dieve, vandenis tave išvydo, vandenis pamatė tave ir pabūgo, net jūros gelmės drebėjo. Debes lietumi praplito, prapliupo, griausmų tavuoju aidėjo padangės, žaibavo visur tavo strėlės. Trenkė per kūnas lyg ratai dardėjo, tavo žaibai suplisko visatoj, žemė drebėjo ir purtės. Tavo kelias nusidriekė per jūrą, per galingus vandenis tavo takas, bet tavo pėdos buvo nematomos. Kaip kaimene tu vedėjai savo tautą, Mozės ir Aarono rankom. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasė. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Visa, ką darai Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks dydis, kaip mūsų Dievas. Mano širdį džiugoja viešpatį, jis pažemina, jis ir išaukštins. Mano širdis džiugauja viešpatį, jis pažemina, jis ir išaukštins. Mano širdis džiugauja viešpatį, mano gale išaukštinta Dievo. Juokiasi mano burna iš priešų, savo pergalę aš džiaugiuosi. Nėra kito taip švento kaip viešpats, išskyrus tave, tikrai nerasi kito, nėra tokios uolos kaip mūsų Dievas. Liaukitis iš didžiai kalbėję. Te miršta jūsų burnoje žulų žodžiai. Juk viešpats, visa žinantis Dievas, jis nulemia viską. Galiu nulankai sulūžta, o silpnieji jėga apsijuose. Kadaise buvęs sotus turi tarnauti už duoną, o alkanieji daugiau nebelksta. Bevaisė pagimdė 7, o daugiavaikė vienišą paliko. Viešpats siunčia mirtį ir gyvastį teikia. Nuveda į šiolą ir prikelia vėliai. Viešpas vargais nukamuoja ir džiugina turtais. Jis pažemina, jis ir išaukštins. Jis vargšą ištraukia iš dulkių, iš šiukšlynos, pakelia skurdžių. Sodina jis su didžiūnais, suteikia garbingą paveldo sostą. Nes viešpačiui žemės tulpai priklauso, ant jų jis paremė pasaulį. Savo ištikimųjų žingsnius jis saugo, o nedorėliai žus tamsybėse. Juk savo jėga žmogus nugalėti negali. Viešpats sutriuškinti bus jo priešai, aukščiausias danguje sugriaudės. Viešpats teiks žemės pakraščius, suteiks stiprybę savo karaliui ir pergalė savo pateptajam. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Mano širdis džiugoja viešpatį, jis pažemina, jis ir išaukštins. Viešpats yra karalius, te džiugoja žemė. Viešpats yra karalius, te džiugoja žemė. Viešpats yra karalius, te džiugoja žemė, te krikštavo ir tolimosios salos. Debesis ir patamsė jį apsupė, teisumas ir teisingumas parėmė jo sostą. Pirma savęs jis siunčia ugnį ir sunaikina visus savo priešus. Nuo jo žaibų nušvinta pasaulis, žemė tai mato ir dreba. Viešpaties artume kalnai tirpsta lyg maškas, žemė visa nuo viešpaties artumo. Dangus skelbė jo teisumą. Ir visos tautos regėjo garbė. Visi drožinių garbintojai susigėdo, veltui jie gyrėsi stabais beverčiais, visos dieviškos būtybės prieš jį puola kniūpščios. Zionas tai girdi ir džiaugės, Judo miestai viešpatė džiugauja dėl tavo teismo. Tu viešpatė visoje žemėje esi iškilniausias, už visus dievus didingesnis. Viešpas myli tuos, kurie pikto nekenčia. Savo ištikimųjų gyvastį jis saugo. Gelbsti juos iš nedorių rankos. Šviesa spindi teisėjam, džiaugsmas visiems tyra širdžiams.
Džiaukitės viešpatie teisėjai, dėkokite jo šventajam vardu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats yra karalius, tedžiuoja žemė. Skaitinys iš Izaijo knygos. Štai mergelė laukėsi, jį pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanuelio vardu. Varškę ir medumi jis maitinsis, mokėdamas atmesti kas piktą ir rinktis kas gerą. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Jis sėdės Dovido soste ir karaliaus per amžius. Aleliuja. Jis sėdės Dovido soste ir karaliaus per amžius. Aleliuja. Šlovė viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėjams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumo ir teisumo jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojų pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokėsi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Jis sėdės Dovido soste ir karaliaus per amžius. Aleliuja. Mylimieji broliai ir seserys, melskite mūsų viešpatį, Jėzų Kristų, kuris mūsų gailestingai aplanko ir džiugiai sakykime, ateik viešpatį Jėzų. Ateik viešpatį Jėzų. Tu išėjęs iš tėvo prieglopščio, apsivilkai mūsų kūno drabužį, išvaduok mūsų sužeistą prigimtį nuo pražūties. Ateik viešpatį Jėzų. Viešpatė, tu garbingai ateisi pas savo išrinktuosius. Dabar ateidamas būk švelnus ir gailestingas nusidėjėliams. Ateik viešpatį Jėzau. Kristo viešpatį, su džiaugsmu tave šloviname. Ateik ir išgelbėk mus. Ateik viešpatį Jėzau. Tikėjimui išvedė mus iš tamsos į šviesą. Dėl savo teisumo leisk tau patikti vertais darbais. Ateik viešpatį Jėzau. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninis. Prašymo trimalavimus Dievui. Ateik viešpatį Jėzau, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltės. Kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Visagali Dieve, tu mus ragini taisyti kelią viešpačiui Kristui ir guodi to dangaus gydytojo artumu, tad išgydyk visas mūsų dvasios silpnybės. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpas mūsų palaiminate, saugo nuo visokio blogio ir ten nuveda į amžiną į gyvenimą. Amen. Dėkojame už bendrą maldą ir buvome kartu.